ba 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 ba. Jis čia neturėjo būti. Tai atšaukim planą? Ne. Tai gal ten nėra jokių babkių? Aš tau sakau, ten yra 50 gabalų. Veikiam tyliai ir greitai. Kaušai, ar aš nesakiau jam išjungti telefono garsą? Bet Remigutė čia kita. Klausau, mama. Remigutė, sunelė, čia tu? Taip, mama, truputį užsiemas. Kas nutiko? Klausyk, vaikeli, tu mano mielas. Tėvas miršta. Ir mums nežinant pardavė žemę. Ir yra kažkur namuose paslėpęs pinigus. Atvažiuok, atimsim, padėsim į banką. O daug ten pinigų, mama? Nu, daug, žinok, kažkur tai apie 50 tūkstančių. Kiek? 50 tūkstančių. O čia kokių? Nu, tik eurų. Nuo sausio mėnesio dabar pas mus yra, ką tu nežinai. Klausyk, mama, pasuksiu tau vėliau. Dabar šiek tiek į darbą vėluoju. Aha, lauksiu. Aha. Tu kažas, lėgi savo. Tu kažas, su manim. Tyliai, žasinė, tu tik cipt ir mano draugelis tau taip atvers kepalą. Vyrai, tik nežudykit. Babkės, greitai. Žasinė, tu žinai, kas dabar tau bus? Aš atsibusiu, čia košmaras, taip? Tu užsisuki ir skaičiuoji iki 100, nes taip ir liksi košmare. Vienas. Du. Hei! Penkiasdešimt trys, penkiasdešimt keturi.
ką tu čia darai, balvone, a? Sapnuoju. Sapnuoji? A? Kur pinigai? Ei! Neto? Remigijau, čia Neto, esi sužeistas. Neto, kas tau? Ei, Remigijau, mes nesitarėm taip. Neto, keltis, bėga. Neto, Bruto, čionai. Neto, bėga. Skandaliu, aš nieko nematau. Aš nieko nematau. Aš labai aklas. Na ką, glindos. Pakliuvot? Dabar jums chana. Morozų varpų skambins. Kraną atsivarė varpą kelią. Girti. Tai kaip visada. Rūpužės, a? Kad jim kur kulnai į priekį atsisuktų. Šalma. Greičiau. Rūkot, vyrai? Aš ne. Teisingai.
Dabar nebėra jokios prasmės rūkyti. Nebėra. Ko tu čia trypčiui? Sysiu noriu. Pakentėk. Paskutinį kartą klausiu. Kur mano babkės? Piniginiai? Piniginiai. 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 Kokioj piniginiai? Didelė? Juokinga. Vo. Didelės babkės, didelė piniginė. Juokinga. Didelės babkės, didelė piniginė. Didelės babkės, didelė piniginė. Juokinga. Juokinga. O kur ta piniginė? Apačiai, ar norit ką nors dar pasakyti man pabaigai? Ar jau paleisti dušą? Tai kad mes nieko nežinom, bet mes viską pasakysim. Dėdė. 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 Man nuknysiu tokias babkes, o jie man sako, to išėjau. Alio? Kas? Čia dėl jūsų brolio skambino. Kas mano brolio? Aha. Aha. Ha? Jam kažkas suvarko. Mano brolio kažkas suvarko? Pasiremigūti. O mes jau laisvi? Tai kur tas remigūtis? Aš niekad nenorėjau nusižudyti. Aš niekad nenorėjau pasidaryti savo galo. Nes aš truputį galvotas. Niekad nemokėjau plaukt pasroviui, aš niekad nemokėjau pasiduoti dvejonėms, nes aš truputį galvotas, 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 galvotas. Negeras tu man buvai, pranelį. Oi, negeras, pas bobas lakstei. Nuo šeimos pinigus lėpiai, siautiai, kumšiais mojavai. Va todėl taip ir atsitiko.
Sakiau, yra dievulis, yra. Jėzau, Janė, dabar verta. Patrakana, ne? Pranelis mirties patale galuojasi, o ta zaraza dar zūdyje, įzūdyje, įzūdyje. Pinigus visus pasigrobi, tai dabar dar prikaišvėje. Girdėjau, žemės pardavė. Bet ne šiaip savo už 50 tūkstančių eurų. Bet jie dingo. Ir nebėr pinigų. Eiki, kas jau tokius pinigus didelius jums? Pasigrobė ne kitai, pasivogė ir dabar paslėpė ir viskas. Dievui, nors sūnus padorus. Tėvelė. Paklausyk mane. Tu dabar sukaupk visas savo paskutinės jėgas. Visas. Ir pasakyk man, kur yra tie pinigai už žemę. Tėlį vanėjus. Skamba. Jau skamba. Mano varpas. Kur? Pas kunigą. Taip gražiai skamba. Vardant Dievo Tėvą ir Sūnų šventosios dvasios amen. Amžinatilsį daug mirusiam Viešpatį. Tad pakelkim šitą taurelę į pranelio sveikatą. Tai yra ne į sveikatą, bet kad ponas dievulis jį tėviškai priimtų ir rojaus vartus atrakintų. Išgerkim, nes geras žmogus buvo pranelis. O, turite. Stokit. Stokit. Prato tušką. Klebonėlis pasimirė. Greito išvažiavo. Šarvot liepė. O dieve, neatlaikė kunigėlis varpo gausmo. O merginos. Tai pirkit, ponė, ir Dievas padės. Kaip į sporto salę nuvažiuos? Vaikeli, kokie čia sportai? Taigi pas mūsų sporto salėje klebonėlis pašarvotas. A tai kodėl kunigas sporto salėje pašarvojas? Europos Sąjunga davė pinigus, tai mes dabar bažnytėlę restauruojam ir už tai nėra kur. Nu, kaip parapija, liūdė. Oi, liūdė. Nu, kaip suprantu, varpa vis tiek pakabino. Pakabinom, bet geriau jau būtume nekabinę. Tėve, kur čia matyta, varpas kabo, o kunigo nėra. Varpas nukrito ir užmušė kunigį. Tėve, kokia baisybė, kokia baisybė.
A ko tu čia čiapsi, ką? Ko tu čia čiapsi visą laiką? Troškinama. Troškinai, matai, jį troškina. Paduok jam, Birutė. Mano birutėlė tai dabar klebonijoje, ten žiūri viską, kad nepavogtų ko. Žiūri, ką jį ten žiūri, ką jį gali nužiūrėti, dieve, kad sergėtoj atsirado visas miestelis kunigo giminės. Aha, dabar jau ir Janė sako, kad Remigutis į tas klebonų giminė. Janė, Janė, tugi pati dantis įsišiepus, kad tik ką nugvelbt. Tai man galbūt galima, aš tai klebono gaspadinės motina. Tu klebono gaspadinės motina, bet ne klebono motina. Kas tau priklauso? Klausykit, yra ir artimesnių giminių negu jūs abi dvi. Kokiu čia giminių? Taigi 20 metų klebonėlio niekas nelankė, netvažiavo. Aš tikras klebono brolis. O dieve, kokia nelaimė. Taigi jie viską išvoks, viską iškraipstys, viską išnešios. Vajetau, dieve, kaip gerai, kad atvažiavai, kaip gerai, kad atvažiavai. Tikras klebonėlio brolis. Parodykit, kur ta sporto salė. Gerai, Jonienė, tu dabar žiūrėk mano pieną. Kol pieno vežis atvažiuos, reikia žmogui parodyti, kur brolis pašarvotas. Supranti, aš kaip klebonų gaspadinės motina turiu. Kaip sakant, su dievuliu. Užuojauta jums dėl mylimo brolio mirties. Šventas žmogus. Žiūrėk, žiūrėk. Žiūrėk, žiūrėk. Labą dieną. Labą dieną. Giminės, artimieji. Brolis. Sakė mama, kad negrįši, kad mane pamesi seną mergą, mieste kitą, jaunesnę, gražesnę susirasi. Tai ką, neradai? Geresnės už tave, Birutė, neradau. Bet ieškojai. Neieškojau. Gerai tau mieste, bobų kaip šieno, o ką man čia veikti su trim pensininkais? Aš vis viena ir viena. Birutė, betgi grįžau. Grįžau. O kur rankas susilaužiai? Bernai primušė, kad prie jų mergų lindai? Dirbo, Birutė, dirbo. Dirbo, dirbo. Žiūrėk, kad su mergom nebūtum prisidirbęs. Birutė, nu ką tu kaip sugedus plokštelė? Mergos ir mergos, ką? O tu apie mane pagalvoji, kaip man jaustis, pavyzdžiui, visus tuos metus vienam. Tu manęs nemyli. Iš kur šitas terorizmas, ką? Aš nespėjau grįžti, tai myli, tai nemyli, ką? Birutė, bet juk grįžau pas tave.
Mikuti. Kaip aš tavęs laukiu. Kaip aš tavęs ilgėjausi. Čia toks sunkus metas. Klebonas numirė. Visi viską vagė. Bėda viena nevaikšta, Birutė. Kai ir mano tėvelis pasimirė, mane našlaitėlį vieną basą paliko. Visus pinigus klebonui nunešė. Pasaugot. Tai tu kaip visi. Taigi visi lenda viską vagė. Ir sako, kad ten jų. Taigi meluoja. Sako, kad paskolino. Arba paliko pasaugot. Birutė, tu tik nepyk. Aš viską sutvarkysiu. O klebonijos raktai pas tave? Pas mane. Viskas pas mane. Tau ne manęs. Tau tu raktų reikia. Birutė, bet tu žadėjai nepyk. O tu žadėjai mane ves prieš 4 metus. Kas iš to? Birutė, vesiu. Vesiu. Bet jeigu norim tuoktis, tai reikia pinigų. Nes kaip mes be pinigų kitaip? Tai paklausi, ką tu man siūlai. Tu man siūlai mirusi kleboną plokti. Neplok. Mano tėvelio pinigus, tai pasiimt. Neplok. Juk mieste reikia pinigų. Mes mieste negalim be pinigų. Ar tu ilgai dar čia galvoji, kam kaimą būti? Kad apie tai negalvoju. Tai pagalvok. Pagalvok ir važiuosim. O klebonas mašiną turi? Turi. Tai nam paslėpsim, kol dar niekas nebalvo. Dėl tave lūpytę padažiau, lūpytę padažiau, pomidorų. Antenas nenulaužk, padažė. Dėl tave lūpytę padažiau, lūpytę. Ir man negaila to lūpdažio, kurs maksimoj tai brangiai kainavo, kainavo. Aš dėl tavęs lūpytės padažiau. O kaip tavo rankos, Remigutė? Man daktaras leido išskirtiniam progom. O,
my god. Bet tai kai... Aš. O Remigijus? Nėra. O jūs kas? Aš. Mes bendradarbiai jo. Duobkasiai? Galima ir taip pasakyti. Ieškam Remigijos. Į darbą netėjo. Kažką minėjo, kad siunčia į užsienį duobių kastyvą. Namus sujaukė, paso ieškojo. Surado ir išlėkė. Dobiu į užsienį. Ne visai. Dar prieš tai va išlėkė į kleboniją pinigų pasiimti. Kleboniją pinigų. Pranas, ai pranelis, ai brudelis. Pardavė žemę, atidavė pinigus klebonui. Na, ten visi dabar sulėkė, ten kažkur žiūrėkitis irgi turi būti. Visa gero. Laimingai, vaikeli, laimingai. Čia veikia. Ilsiuosi. Vidurį dienos ilsiesi. Vargau labai. O ką tu ten rankoj turi? Kokio rankoj? Vaikeli, tu ką dar ir rūkyt pradėjai? O tu čia ką veiki? Koks ten garsas buvo, ką? Durnelė tu. Visas kaimas pranelio pinigų ieško. Dieve, už ką man tokia koronė, tokia duktė. Taigi pranelis kunigėliui tuos 50 000 atidavė. Tai jie turi būti kur tai čia? Tai ko tu čia guli, kaip paslys lovui? O gal aš žinau, kur jie? Tik niekam nesakau. Nu tai kur jie? Tai sakyk. Klebono sutanui buvo slapta kišenė. Gal ir pinigai ten. Nu tai viskas dabar. Tai viskas, pinigai į karstą nuėjau. Voj, karsta!
Va. Į karstą? Į karstą, ne? Va į karstą. Va į karstą. Pinigai į karstą neina. Aš ne tu. Remigutė. Remigutė, Remigutė. Ai, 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 ai. A tu kartais nepirstelėjai? A? Nežinau. Pirstelėjai, Remigutė. Pirstelėjai tu. Čia mano duktė. Aleksandras, brolis. Klebono brolis, atvažiavau į laidotuvės. Užuojauta. Ačiū. Aš Birutė. Kunigo gaspadinė. Priegaliu čia po darbų. Pailsėti. Dėl mėtus ant žemės šakutės. Oi, surinksim. Surinkit. Surinkit. Kur aš galėčiau nusiplauti rankas? Ten, prašom. Ten. Rankšluostis, a? Oi, nesužiūrėjau. Nesužiūrėjai? O kodėl žmonės neša daiktus? Kodėl žmonės iš šitų namų neša daiktus? Ne savo daiktus, o mano brolio daiktus, a? O kodėl čia mes turim tikėt, kad tamsta esat tikras klebonėlio brolis? Mama, mama. Eik, eik, nedaryk kietus su mama. Atneš raktus. Visus. Stok. Jūra mėgsta. Nesibaidykit, eikit, kur eina. Prašom, prašom, prašom. Dokš. Vagis, einam, einam. Laikyk. Atsia.
tokia išbalusi, a? Gaspadinė. Kas yra? Kalba Kristaus radija. Dienos juoka. Nebesirūpink. Anekdotas apie prašomąją maldą. Vestuvių dieną žmogus desperatiškai ieško vietos automobilių stovėjimo aikštelėje prie bažnyčios. Jam, vyriausiajam pabroliui, negalima vėluoti. Dieve, iš nevilties meldžiasi jis. Eisiu į bažnyčią kiekvieną sekmadienį visą likusį gyvenimą, jei tikrasi vieta mano automobiliui. Staiga atsiranda laisvas plotelis. O nebesirūpink, Dieve, sako jis. Ką tik radau. O ilgai čia mes tuoj tamsoj sėdėsim? Lieto? Žiūrėk. John Deere'as. Bruto, atriškit. Atrišt? O tai gal dar ko nors norėtum? Čia tau nesveikinimų koncertas. Pats prisišikai, dar mūsų painiai, va dabar čia patupėsi. Ei, bet taigi, kebra, mes draugai. O draugai viens kitam... Padeda. Bet Remigutė, mesgi ne draugai. Klausyk, draugelį, kai turi tokių draugų, tai priešų nereikia. Bu. Nu, ir kas iš to, kad mes tave paleisim? Vis tiek tave Aleksandras suras. Tu gyvas lavonas, Remigutį. Lavonas. Gyvas lavonas. Dabar, aš žinau, kur yra babkių. Paleisit, pasidalinsiu. Pamatai, lavonas žino, kur yra pinigų. Na, lavonas, tai kur pinigai, ką? Kur pinigai, sakyk, lavonė, ką? Kur pinigai? Klausyk, tegu lavonas toliau ir žino. Bet aš renku savo gyvybę, aišku. O aš renku šiandyrą. Šiandyrą, kas tokia? Paskutinį kartą klausiu, kur mano babkis? Bet aš nežinau. Jisai nežino. Duok jam įsnukį. Duok, duok. Ir tu. Von iš čia. Arba tu kvailys, arba idiotas. Aš tau duodu 2 valandas pagalvoti. Jeigu ne, aš iš naujo sulaužysiu tavo abi rankas ir sumalsiu su visu gipsu. Supratai? Saugokit šitą vaikį, kad niekur nepabėgtų, supratot? Brūdas. Einam. Kur? Į pagrabą. Dabar? Tai ne, rytoj. Po laidotuvių nueisi. Dabar. Ech, tu balvonas tu. Einam. Oba. Jis žydras.
Lyg tiesiog. O tai ką, jie būdė tokie? Ne, matyt, vienas. Bet potencijas tai turi. Kad Remigėliui pasisekė, ką. Atkabink mane, man kraujas į galvą subėgs. Ai. Nu, tai, štoj. Tu atveju žemės. Aš galvoju, apsimyšiu tam garažę, kol Remigutį gražinu. Tik pas tave puslė baubiškai. Aš tai, pavyzdžiui, galiu nemyšti visą dieną. Ir normaliai. Aš bobiškas. Tai čia tu pats bobiškas, pamatė kraują ir žiaukčiot pradėjo. Nu, nemyškam batų. Nauji kėdai, lemba. Girdėjai? Ką girdėjai? Nieko negirdėjau, atsiru. Remigutė, kaip tu, Remigutė? Oi, nepurti, tam būtų geriau. Atrišk man kojas. Užtiek man. Kojas. Tuoj. Remigutė. Batai. Batai. Naip man gipsus. Atsargi, atsargi, atsargi. Va taip, šitargi. Kuo? Klausyk. Taip. Dabar. Taip. Varyk į klebonyje surinkti visus brangius daiktus. Sudėk į klebono mašinos bagažinę. Palik raktelius spinelį, o tada 6:00 rytoj ryte lauk manęs stotelį. Gerai, važiuosim. O kur mes važiuosim? Toli, toli, toli. Remigutė. Ką? Pasakyk, kad myli mane. Aš sutvarkau vieną reikaliuką ir po to 1000 kartų per dieną tau sakysiu myliu. Ne, palauk, ne, ne, nulip. Gipsų nepamiršk. Oba! Pabėgėkime. Kur tu stovi? Ah!
Hegelio brolius atsirado. Neišsigilsiu, nes viską matęs. Mano slapčiausio žingsnių supratęs. Visai pablūdai. Kur važiuot be manęs? Tu gali normaliai mint? Pats ir mink. Kaip aš tai minsiu, tu storas? A čia aš storas, aš esu dailiai vyriškai nuaugęs, čia tu slabakas. Aš slabakas? Taip, tu slabakas. Kas čia slabakas dabar? Ką? Tu čia slabakas dabar. Kas slabakas? Tu slabakas. Vyrai, vyrai. Kas čia dabar slabakas? Kuris? Vyrai. Kas tau, slabakas, ką? Pabėgiojom ir užteks, a? Aš turiu jums pasiūlymą. Kokį? Pasidalinam klebono babkės. Gal nori birutės? Ne, vienai dienai man jau jos gana. Mane tai traškino kažkodėl. Klausykit, vyrai, man reikia dviejų patikimų bičių. O patikimesnių už jūs aš nežinau. Reikalas ant 50 tūkstančių eurų. Pala, pala, pala. Man kažkaip įtartinai skamba. Anas iki irgi sakė 50. Ne, tu. O tai tada buvo 50 tūkstančių. Dabar, ir žiūrėk, jau 100 gaunas. Bet tai iš dangaus taip dvigubai nenukrenta. Nu, nenukrenta, bet jūs nieko nerizikuojate, jeigu man padės. O pinigus tai dalinsimės į 3 lygias dalis. Po 25% kiekvieną. Stop. Kažkas nesueina. Kas tau nesueina? Tik visada, visiems viskas sueina, tik tau vienam nesueina. Remigutė, vieną kartą išdurt galima. Nu, gerai, du kartus. Bet trečią kartą vėl išdursi? Vyrai, aš jūsų neišdursiu. Pinigus reikia tik nuėt paimt. Suprantat, mano tėvas prieš mirtį paliko klebonui pinigų. Padėti jie, ir pažinsiu, ne pačioj maloniausioj vietoj pas kleboną, sutanui. Remigutė, tau visai fau-fau. Taigi klebonas yra sporto salė. O sporto salė saugo gorilą. Ne, tu, bet čia detalė. Tu aną kartą irgi sakei, kad tai detalės. Tu sakei, kad saugo gorilą, bet jie apgauti bus kaip tris pirštus atmiršti. Bet mes jį ir apgavom. Ir jeigu tu nebūtum pats savo prisipurškęs dujų akis, mes dabar kažkur jau leistumėm tas babkes. Tiksliai, jisgi teisus. Debilė tu.
Kasdieną plaukus man rauna žmona. Kažko jai maža, kažko negana. Paskolas smaugia ir klykia vaikai. O kai pagalvoji, tai buvo laikai. Hey! O buvo vesternai, jo degė krūtinė. O buvo ir meilė pati pirmutinė. Buvo antroji, jo ypač trečia. Oi, neištversi, jau bėgsi iš čia. Bėgsi į nuostabę tolimą šalį. Tenai pamatysiu vėl žalią berželį. Kojas įmerksi į vandenį gėlą. Nuostabę šalį į Venezuelą. Kur širdžiai taip mėla. Venezuela. Ištrūks mano siela. Venezuela. Ištrūks mano siela. Venezuela. Ką pirksi už babkės? Naujus kedus. Hebra, aš žinau trumpesnį kelią, bet reiks eit per kapines. Štai po kapinės. O mes su reikalu čia. Mum duobė reikia iškas. A kas numirė? Ir niekas nenumirė. Mes darbo specifika tokia. Mes į priekį vieną iškasą visą laiką. A kodėl naktį? O kodėl jūs naktį čia? Jo. Koks nervuotas su reikalu. Nu, tai gero jum kasimo. Be kastuvo. Yeah.
karstas. Varo. Čia rankos nekyšiu. Prūta. Jūs ieškokit slaptos vidinės kišionės. Yra. Duok čia. Kokybiški vokiški varpai. Kaina 500 tūkstančių eurų. Kas čia? Tai ką tu mus vėl išdūrėjai? Na, šūkiai. Dabar aš jums galvas nurausiu. Aš jums smegenis ištaškysiu. Aleksandrai, aš tik nenorėjau, kad mano tėvelio pranelio pinigai į kapus nuėtų, aš iš karto būčiau atnešęs. Klaupkis. Klaupkis! Dabar tu mirsi. Ir nusirenk prieš mirtį. Melskis. Aš papuošiu širgo galvą pinavėjo, apkaišysiu pavadėlį žaliom rūtom. Ir karalių tartum tėvį nusijėmė kepurėlę nusiliausiu.
Mes nekalti. Mūsų remigutis privertė. Čiliekit, kandis, jeigu jūs niekas nieko neklausė. Čiliekit. Remigutis. O buvo vesternai, jo degė krūtinė, o buvo ir meilė pati pirmutinė. Buvo antroji, jo ypač trečia, oi neištvers jau bėgsiu iš čia. Bėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį. Po jas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą, kur širdžiai taip mėla. Venezuela. Ištrūks mano siela. Venezuela. Ištrūks mano siela. Į Venezuela. Kokia vis dėlto jūs durnumą. Ai, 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 ai. Taip. Dabar kaip šūnis turite iš po žemių iškasti man tą remigutį, supratot? Supratom. Aš irgi supratau. Kokia jis vis dėlto? Remigutė. Kiaulė tu. Greičiau notaras atvažiavo. Visi tavęs laukia. Klebonėlis gi tau tikrai ką nors užrašys, tai kur užtarnys su panelė ir laukiam. Negalėjom be jūsų pradėti. Tokia buvo klebono valia. Pagal Lietuvos Respublikos galiojančius įstatymus, tai kas bažnyčios, pastatai žemė, apeiginės relikvijos pasilieka bažnyčiai. Nu, čia suprantama. Skaitykit toliau, skaitykit. O visas asmeninis turtas, keturi paveikslai, sidabruotos vazos ir žvakidės, paauksuotų stalo įrankių komplektas, vertinga antikvarinių knygų kolekcija, visi baldai, elektroninė ir buitinė technika, klebono valia atitenka jo šeimininkiai, pilietei, birutei, ūlai, rudnytei. Nieko neliko. Nieko. Aš basa. Panelė. Panelė. Nesijaudinkit. Nesijaudinkit, Birutė. Gal kavos čia?
spaudimas. Liūtė, nesijaudinkit. Jūra, mėgsti? Nemačiau. Parodysiu tau jūrą. Kalba Kristaus radijas. Dienos naujiena. Restauruodami seną Liudviko 15 portretą, jame rado neįkainuojamus vertybinius popierius. Kaip manoma, už paveikslo bijodama pasilikti basa kabutėse, turtus paslėpė viena iš Liudviko meilužių. Vertybiniai popieriai juos ištyrus ir parengus bus eksponuojami Luvre. Klebonėlį žemę pardaviau. 50 tūkstančių gavau. Ale mano pati labai tų pinigų gviešėsi, bet aš paslėpiau. Į paveikslą sudėjau. Ir aš pats kažkaip galvoju, gal paimkit toliau nuo pagundų. Parapijai ką nors padarysit. Šiaip. Varpą naują nuliesit kokį. Ar ką? Pranelį, ant kelių parapijų skambės tavo varpas. Kasdieną plaukus man rauna žmona, kažko jai maža, kažko negana. Paskolas smaugia ir klykia vaikai, o kai pagalvoji, tai buvo laikai. Hey! O buvo vesternai, jo degė krūtinė, o buvo ir meilė pati pirmutinė. Buvo antroji, jo ypač trečia, oi neištversi, jau bėgsi iš čia. Bėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį. Kojas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą, kur širdžiai taip mėla. Venezuela, ištrūks mano siela. Venezuela, ištrūks mano siela. Į Venezuelą. Venezuela, visai kaip Venera, nebijok, čia nebūnėra. Belarusų nėra, latvių nėra, estų nėra, rusų yra
čiučiut, saša ir valera. Venezueloje, nesurasto mes prie tave tris, pagal mane trikampi žiedas tęs. Venezueloje, kiekviena savo, pamaši kiekviena pakydus, jėla laimė savo suras. Suras. Vakar per travel, prieš miegą mačiau, o Dieve padėki, pabėgti greičiau. Hey! Aš bėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį. O jas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą. Bėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį. O jas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą, kur širdžiai taip mėla. Mano siela, Venezuela, ištrūks mano siela į Venezuelą.